Sveiki, brangus Juventos progimnazijos mokytojai, sveiki, mėly mokiniai. Su jumis šiandien sveikinuosi aš, Sigitas Narbutas, Andainykštės Šiaulių 12-osios vidurinės mokyklos, trečios laidos abiturientas, o nunai Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos direktorius. Savo sveikinimus jums siunčiu iš žiemiško, baltų sniegų pasipuošusio Vilniaus ir svarbiausios mūsų senosios sostinės vietos Šventaragio slėnio, kuriame ir yra įsikūrusi Vrublevskių biblioteka. Man ypač malonu šiandien sveikintis su jumis ir dėl to, kad pats 1977 metais baigiau jūsų mokyklą. Ir dėl to, kad jūsų mokykla iš pat pradžių buvo labai svarbi mano šeimai. Ją statė mano tėvelis Antanas, Andai Šiaulių statybos treste dirbęs darbų vykdytoju. Su juo kartkartėmis ateidavau į statybos aikštelę pasižiūrėti, kaip kyla mokyklos mūrai. Tėvelis su 12-osios vidurinės pedagogais bendravo ir vėliau, kai mokykla jau veikė. Pirmoji jos direktorė, mokytoja Aldona Gužaitytė, buvo atsidavusi šokiui ir baletui, tad prašė tėvelio rūsyje įrengti šokių repeticijoms tinkamas, bet projekte nenumatytas patalpas. Tai ir buvo padaryta. 12-oji vidurinė tapo antra po Čiurlionio menų gimnazijos vidurinio ugdymo įstaiga Lietuvoje, turėjusi šio turinio estetiniam ugdymui pritaikytą infrastruktūrą. Dar pridėsiu, kad mano sesuo Gražina, dabar dirbanti Šiaulių Aušros muziejuje, irgi baigė 12-ąją vidurinę. Ji yra 5-os laidos abiturientė. 12-oji vidurinė iš kitų Lietuvos vidurinių išsiskyrė didesniu dėmesiu estetiniam ugdymui, muzikai ir šokiui. Tai priklausė nuo puikių pedagogų. Be mano minėtos direktorės, jų būriui priklausė keli savo darbui pasišventę, darbo valandų neskaičiavę muzikos mokytojai – Juozas Lygutas ir nemažas pulkas jo jam talkinusių muzikos mokytojų. Mokykloje muzikos buvo mokoma visokeriopai. Per pamokas mums buvo pasakojama muzikos istorija, nušviečiami žymesnių kompozitorių gyvenimai, pristatomi žymiausi pasaulio muzikos kūriniai. Be to, mokiniai buvo mokomi solinio ir chorinio dainavimo, tad nieko nestebino ta aplinkybė, kad 12-osios vidurinės mokiniai dalyvaudavo kiekvienų metų dainų dainelės konkursuose. Veikiau visi stebėdavosi, jei kuriais metais 12-osios vidurinės mokinių tame konkurse nebūdavo. Ne vienam mano klasės ir mokyklos draugui muzikos pamokos suteikė, kaip dabar sakoma, bazinį estetinį išsilavinimą. Beje, jis buvo stiprinamas ir gilinamas dar ir Šiaulių dramos teatre, su kuriuo mokykla tuo metu gražiai bendradarbiavo. Vyresniųjų klasių mokiniai spektaklių metu budėdavo teatre ir turėdavo progų pamatyti visus sezono spektaklius. Mes budėdavome ir per kitų teatrų gastroles Šiauliuose. Matėme Klaipėdos dramos teatro Mažvydą su Vytautu Paukšte, Kauno dramos teatro Barborą Radvilaitę su Rūta Staliliūnaite, Valstybinio jaunimo dramos teatro Škac mirtie, Visados Škac ir Ugnies medžioklę su varovais. Beje, su jaunimiečiais gastrolių metu apgyvendintais viešbutėlyje netoli mūsų mokyklos, teko kelisyk žaisti futbolą naujame mokyklos stadione. Nors ir pralaimėjome, bet labai didžiavomės gavę į kaulus nuo Kostos Morigino, Vido Petkevičiaus, Remigijaus Vilkaičio ir kitų publikos numylėtinių pirmojo lietuviško miuziklo vaidintojų. Estetinio ugdymo pamokos vidurinėje mokykloje, vėliau studijos Vilniaus universitete, padėjo surasti, suprasti ir įvertinti savo tinkamiausią muzikos sritį – lietuvių liaudies dainą.
Man ji reiškia labai daug. Jos jungtis su gimtaja kalba, įprastinė aplinka, bendruomenė, tauta ir valstingumu yra stiprios ir nepakartojamos, nes kuria stiprią ir nepakartojamą mano tautinę bei kultūrinę, etinę bei pilietinę tapatybę. Etnomuzika viena, bet ne vienintelė muzikos žemyno dalis. Jei negyvensite joje, maža bėda. Svarbu, kad jūs ne tik lankytumėtės šitame nuostabiame žemyne, bet ir tvirčiau apsistotumėte, kurioje nors jo vietoje, joje įsigyventumėte. Bus šviesiau, jaukiau, smagiau visą jūsų gyvenimą. Bus stipriau ir tvirčiau, nes turėsite kuo sustiprinti savo naujausiųjų amžių lietuvis ar lietuvio tapatybę. Turėdami tokią turtingą istoriją, tokius puikius pedagogus ir tokią gyvą bendruomenę, drąsiai ženkite tiesos, žinių ir doros keliu. Tegul jūsų pasiekimai ir visi gražūs darbai stiprina mūsų tėvynę Lietuvą, suteikia džiaugsmo jūsų artimiesiems ir pasitenkinimo jums patiems, regint savo gražią ir gražių ir gerų darbų gausa. Su pirmuoju Juventos progimnazijos 50-mečiu.